Labas vakaras, manau, kad tikrai geros rungtynės. Ir puolime tikrai labai gerai dalinomės kamuoliu, tikrai pataikėm savo metimus, gerus, įžaistus ir neramina tik vienas dalykas gynyboje, kad turim susitvarkyti kitose rungtynėse žymiai geriau kovoj dėl atšokusių kamuolių, ypač jų puolime. 16 atkovotų kamuolių. Taip, gerai gynėmės, prametė daug metimų, bet 16 tai yra čia, kur turime žymiai, žymiai pagerinti šitą skaičių. Tai tiek. Manau, kad psichologiškai, kaip čia sako, irgi gerai pradėti seriją namuose, bet irgi ta įtampa psichologinė vis tiek, tai komandai žaidžiančiai namuose yra jinai truputį didesnė, nes tu kaip ir turi persvarą aikštelės, kaip ta skaito kažkas favoritų, kas realiai play-offuose yra 40 minučių žaidimo ir tu kai pradėsi, tikrai yra be galo svarbu. Taip, ruošiamės situacijas, kurias norim, kaip žaisti. Džiugu, kad žaidėjai tą išpildė gerai, kiekvienas, kas turėjo paduoti perdavimą, kas turėjo pastatyti užtvarą, kas turėjo mesti metimą, įmetį. Tai tas džiugina, o čia yra 1-0 ir viskas, taip kad daugiau serija važiuoja į Uteną ir dabar, manau, ta presija bus jų pusė, nes jie žais namuose ir jiem reikia laimėti. Manau, labai panašių kaip šiandien, tik tas, manau, tas kontakto gali būti daugiau ir daugiau greitesnio žaidimo. Trenerio Matijas Mažeika iš paskutinių 7 rungtynių tik 6 nuo suolo pradėjo, tai visų pirma, kodėl tokie pokyčiai ir ką tai duoda komandai tokie pasikeitimai? Žiūrėjome pagal priešininkus, stengiame žaisti tuos matchupus vadinamus su priešininkais ir žiūrime savo tikslų kaip komanda ir tai nereiškia, kad jisai nepradės kitose rungtynėse startiniam penkete, taip, tai nes čia yra kaip žaidimo planas, žaidimo dalis ir mums kaip tas pasiteisina kartais ir sprendžiam savo problemas. Toks jau vaizdas, kad aš nesišypsau niekada pasakė dabar. Ne, mane tai tikrai kaip tik ir su asistentais savo kambarėlėje kalbėjom, kad tikrai labai džiugina Lauryno progresas šį sezoną. Jūs nematot, kaip jisai dirba, kiek jisai dirbo, kiek jis salėje praleido laiko ir mane tai kaip treneriai tai labiausiai džiugina tas jau progresas ir svarbiausia, kad vaikas nesustotų, nes gali eiti labai toli, tikrai labai toli. Mane labai visada džiugina tokį momentą, kai jaunas žaidėjas žaidžia gerai, užsivedęs, pataiko metimus, gerai ginasi, taip kad čia kiekvienam treneriu, manau, žaidėjas, kuris čia užaugęs, tai yra smagu. Švis, pasižiūrėkit į sudėtį, kas mes esam. Mes esam 3 užsieniečiai ir 10 Klaipėdos krašto žaidėjų. Unikalu, bet smagu.